šį kartą kreipėsi Baltikum televizija. Esu aš jiems iš tikrųjų dėkinga ir tikrai nesitikėjau, kad įvyks tas konfliktas, nes tikrai palaikė visada mūsų bendruomenės nuomonė. O tai kas būtent įvyko? Dėl ko tas Baltikumas? Tai, va, tai aš kadangi esu kontrolės komiteto pirmininkė ir viešoje erdvėje pasirodė informacija apie sumokėtą tam tikrą sumą Baltikum televizijai už viešinimo paslaugas. Tai čia Klaipėdos tai miesto savivaldybės sutartis su Klaipėdos žiniasklaidos atstovu. Taip, tai yra 2019 metais Liepos 18 dieną sudaryta sutartis su UAB RSV projektai, mums gerai pažįstamas Arūnas Liubinavičius, kuris yra visų beveik Klaipėdos miesto savivaldybės įmonių ir pačios administracijos buvęs atstovas spaudai. Ir matom, kad jis per jo įmonę yra perkamos tiesiog viešinimo paslaugos. Taip, keista tai, kad Klaipėdos miesto savivaldybės administracija arba savivaldybės įmonių administracijos nesugeba tiesiogiai iš paslaugų tiekėjų, tai yra iš dienraščių mūsų, iš mūsų kabelinės televizijos nusipirkti paslaugų, visi pinigai, mūsų visų mokesčių mokėtojų pinigai turi praeiti per Liubinavičiaus įmonę. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, man jau senai aišku, turbūt ir miestiečiai yra pastebė, kad žiniasklaida formuoja mūsų nuomonę apie mūsų valdžią, apie mūsų vietinę valdžią ir nacionaliniu mastu tas vyksta. Tai turiu iš tikrųjų dokumentų, kurie įrodo, pavyzdžiui, gal nerodysiu dienraščio pavadinimo kol kas, bet prašo paremti 100 000 eurų, kad, žodžiu, geriau atspindėtų visus įvykius mieste ir taip toliau yra pasiūlymas iš vienos žiniasklaidos priemonės. O šį kartą, aš pateiksiu visus tos dokumentus etikos komisijai, tai šį kartą matom šitoj sutartį, kas liečia dėl Baltikum televizijos, kad yra įsipareigota pagal sutartį 52 reportažus parengti televizijos eteryje ir interneto kanale. Mhm. Skaičiuojant visus mokesčius, audiovizualinių reportažų sukūrimas ir viešinimas. Kodėl man kilo įtarimai, pamačius vienos klaipėdietės publikaciją Facebook grupėje, va turiu jos įdėta būtent šitą sutartį, kuri buvo įdėta rugsėjo 1 ir aš išsitraukiau šitą sutartį iš viešųjų pirkimo tarnybos tinklapio ir pradėjau ją studijuoti pamačius. Čia jau kažkoks mūsų klaipėdietis atrado. Taip, kažkoks klaipėdietis atrado šitą sutartį, nes domėjusi turbūt irgi šitą sritim. Tai kyla klausimas ir iš karto, vat, sakykim, po šitos 2019 Liepos 18 dienos sutarties, prasidėjo šitie važinėjimai su meru reportažai iš įvykio vietos Dumpiuose. Sukėlė įtarimą tai, kad visa tai buvo daroma šeštadienį. Ir Baltikum televizija, ir mūsų meras nedirba tom dienom. Tai yra išeiginės dienos laisvadieniai. Ir po to galvojo, tai kurį pakvietė. Ar televizija paskambino merui ir pakvietė važiuoti į Dumpius šeštadienio popietę pasivaikščioti, ar pats meras paskambino televiziją ir pasakė, kad jis važiuoja ir nori, kad užfiksuotų. O tai kokią būtent žinutę užkliuvo dabar Baltikum TV? Kad aš paskelbiau, kad būtent už šituos reportažus, kurie pasirodė ir internete, ir televizijos ekranuose, kad yra sumokėta mūsų pinigais. O ta žinutė buvo paskelbta socialiniam tinkle? Taip, ta žinutė buvo paskelbta socialiniam tinkle, būtent vadovaujant šitą sutartim. Aha, ir nėra įvardinta, kokie tie reportažai bus. Tai dabar klausimas, Baltikum televizija stengiasi pradžiai susisiekti su jumis, pateikti kažkokius gal įrodymus, argumentus, ar iš karto čia siuntė jumis į etikos komisiją aiškinti? Nesulaukiu. Iš tikrųjų, prieš tai buvo pokalbis, redaktorius minėtos televizijos klausė, ar aš turiu dokumentus, reiškia informaciją apie tai, kad yra publikuojami užsakomieji straipsniai, reportažai ir panašiai.
Aš turiu, sakau, daugybę sutarčių, va, tiek savivaldybės įmonės, kur perka paslaugas, tiek administracija. Turiu aš tos dokumentus ir tikrai prireikus galėsiu pateikti. Tai pasakiau, kad taip, jeigu neturėčiau, aš nekalbėčiau. Tai dėl to, turėdama šitą sutartį irgi ir paskelbiu. Pats Baltikumas, nes vėl... Baltikumas į mane nesikreipė su jokiom pretenzijom, nei paneiti, nei ištrinti komentarą, visiškai nieko. Šiaip pirmi žingsniai teisiniai yra susisiekti su taip, paskelbėjų, taip, o neskūsti ten etikoms taip, ar kažkam. Tai aš manau, kad visa tai vyksta dėl to, kad prieš mėnesį kreipiausi į STT, būtent dėl Liubinavičiaus įmonių, dėl viešinimo paslaugų savivaldybės administracijoje ir savivaldybės įmonėse pirkimo. O kam STT? STT todėl, kad... Ką jie pasakė? STT atsisakė pradėti iki teisminį tyrimą, ten argumentuodami, kad neižvelgia nusikalstamos veiklos, bet perdavė mano šitą skundą nagrinėti mokesčių inspekcijai ir konkurencijos tarybai. Tai aš matau problemą tame, kad visos šitos viešinimo paslaugos perkamos yra paprastuoju būdu, tai paprastosios apklausos būdu. Neaišku, kokie asmenys nusprendžia, ką kviesti dalyvauti konkurse. Pavyzdžiui, gal ir jūs norėtumėt ar ne teikti šitą paslaugą, bet jūs neturite žinios, kad iš viso toks konkursas vyksta ir kad galite dalyvauti jame. Tai yra susidariusi asmenų grupė, klasteris. Mano nuomonė, kurie sėkmingai eilę metų tiesiog gauna iš biudžeto lėšas. Pavyzdžiui, šitos mano minėtos įmonės RSV projektai apyvarta metinė po 200 tūkstančių. Ir pasižiūrėjus sutartis, tai praktiškai didžioji dalis būtent pinigų ateina iš Klaipėdos miesto savivaldybės administracijos ir savivaldybės įmonių. Ir tai nieko taip, nemato blogo, taip, kad ir... darbuotojas administracijos susiderino savo... Žinokit, aš jau kažkaip mano naivumas jau po truputį dingsta ir aš pradedu suprasti, įsigilinti iš tikrųjų tos procesus. Tai tikiuosi, kad konkurencijos taryba labai atidžiai pasižiūrės iš tikrųjų į tos atvejus, nes paslaugų tiekėjas praktiškai yra vienas. Visi pirkimai yra jo rankose, koncentruotos paslaugos, ką draudžia ir konkurencijos įstatymas. Taip pat norėčiau ir tikiuosi, kad pasižiūrės ir viešųjų pirkimų tarnybą, nes yra daromi mažos vertės tie pirkimai tokie, kurie reiškia vienas asmuo sugalvoja, kad reikia vykdyti pirkimą, pats paskambino kelioms įmonėms. Negalima paneigti, kad tai yra tie patys pažįstami asmenys, kurie nuolat ir gauna tuos vat pinigus. Manau, kad šitaip neturėtų būti ir visa ta situacija turi pasibaigti. O tada kaip turėtų tas mechanizmas veikti tikrovėje? Kaip ta administracija turėtų tvarkyti su to viešinimu, kad vat nebūtų vienose rankose? Koks matymas galėtų būti? Manau, kad pirmiausia turi būti viešai paskelbta informacija, kad yra perkamos kažkokios tai paslaugos ir kaip vat, būtent pasinaudojant šitą pačią spaudą, kad pasiektų kuo daugiau asmenų, kad pamatytų žmonės, nes tikrai ne kiekvienas ten žino ir kur ieškoti tos informacijos apie viešuosius pirkimus ir nežinau, tiesiog informacijos sklaida pirmiausia turėtų būti didesnė. Tai va, kad, o ką etikos komisija svarstys dabar būtent? Tai etikos komisija ir svarstys mano va šitos žodžius. Ar jūs galėjot kaip tarybos narė va tokią informaciją viešinti? Jo, kad aš viešame komentare teigiu, kad miesto meros Vytauto Grubliausko pasivaikščiojimai su televizija yra apmokami ir kainuoja visiems miesto gyventojams. Bet kaip sakau, iš šitos turimos sutarties tai ir matosi. Tai ką einam tada į komisiją? Bandysim, jeigu jūs įleis iš tikrųjų, nes čia kaip nusprendžia įleisti ir neįleisti, labai tikiuosi, kad įleis. Tai vat pasiklausysiu. Aš prašysiu, kad pokalbis būtų viešinamas, nes mano tikslas yra, kad kuo didesnė visuomenės dalis iš tikrųjų sužinotų, kam yra naudojama mūsų pinigai.